girdėtųsi. Vienas, du, trys, vienas, du, trys. Vienas, du, trys, vienas, du, trys. Užsukau šiandien žvejų parduotuvę. Pasiėmiau visokių blizgučių, guminukų. Pasiėmiau ritę. Ir pasiėmiau pintą valą. Po to iš Husky pasiėmiau tokią kėdutę. Bus man labai gerai, mažai užima vietos. O dabar updateinu droną. Updateinsim ir pabandysim šiandien mes jį pakelti, manau. Jau gal pats metas. Nes žinau, kad aš jo dar nekėliau. Visą laiką taip ir gulėjo pas mane, nieko netestavau. Tai šiandien peržiūrėjau visą tutorialą, kaip jį susitupinti. Ir pasižiūrėsim, ką jisai gali. Ar taipogi, pasisekė su mikrofonu, viskas gerai. Dabar turiu trumpesnį ir patogesnį mikrofoną. Matot, aišku, čia jisai pristvirtina į tą selį. Tai dabar iš metro ilgio. Toksai va tik tais ilgis. Mažytis. Tai žiauriai patogiai, bet sakė, buvo problemų, nes prakirpus laidą buvo ne tai, kad du variniai laidžiukai pliusas ir minusas. O buvo, žinot, kai prakirpi ir būna daug tų tokių siūlelių. Ir tarp tų siūlelių yra tas vario laidžiukai. Tai čia sakė, biški buvo vargo sujungti viską gražiai, bet va, turiu dabar rodo mini mikrofoną, kokybišką gerą. Iš karto jaučiasi balsas kitoks. A, ir va. Dabar jau užsidėjau valą. Pintas valas. 0,21 storio. Tai kiek rašo keliamoji gale. Čia turėtų būti apie 16 kg. Blizgučių. Guminukų. Porą mepsiukų. Taip. Galvakablių. Ir porą pavadėlių, vieni plonesni, 0,3, kiti 0,3, 8 mm. Tai čia toks bus mano setupas į dinojų. Meškerytė, šiaip gan senas pinigėlis, bet galūnė visai stamboka, tai bus pats tas mano. Ilgis 2,70 m, 2,60 m. Reikia susidėti kokią dėžutę. O dėl drono, tai viską updateinau. Dabar įdėjau pakrovėją bateriją krauti. Tai va, vieną jau užkrovė pilnai. Kita irgi tuo užkraus. Bet pasižiūrėjau, kad dabar blemačkai taip vėjas gan normaliai daužo. Aišku, čia toks vėjas, nu, jis nėra kažkoks stiprus, bet pažiūrėjau, kad 8-9 valandą vakaro turėtų aprimti. Ir dar saulės išlysti. Tai pagalvo tada ir nuėsiu į Kalniečių parką ir pasikelsiu aš dronelį. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Skirtumas truputį yra, ne? Uždėjau mofą. Nes visą taip atrodydavo tas rodas neblogai, ta garsa įrašinėja tikrai su to paprastu uždingimu. Pagalvojau, nu reikia pratestuoti ant ventiliatorius, vis tiek tokios yra situacijos, kai vėjas stipriai pučia. Ir padariau be šito ir su šito. Tai tikrai šitas gerai tą orą panaikina stiprų vėją. Jį ir paliksiu, manau, vietos neužimą. Šitoks gan kompaktiškas dalykėlis, tai bus gerai. Tai va, bičiuliai, dabar kol kas darau aukščio testą ir pakilo 100, 200 ir dabar esu 370 metrų aukštyje. Išmetė jau tokiam aukštyje, kad biški vėjas į blaško. Šiandien yra kol kas dabar apie 6 metrai per sekundę. Ten aukščiau gali būti dar daugiau, todėl aukščiau ir nekėliau, bet tikrai jis manau gali. Tai dabar nusitaikiau tiesiai į Kauno Hesą, aukštis 370. ND filtro nedėjau. Pagalvau, pabandysiu kokios be filtro, tai šitą speedą užkėliau iki 120, nors turėtų būti prie 30 fps su 60 šitą speedas, bet tiesiog biškį pakėliau, tai dabar
Turim mes, ką turim, 84%, distancija 90 metrų, manau biškį jį paleidžiam žemyn, iki kokių gal 150 gal metrų, sakyčiau, ir bandom skristi link Kauno Heso, pasižiūrėsim kokią distanciją jisai išplėš. Visgi tai yra miestas, tai kažkokių stebuklų nebus, bet pabandom. Gerai, laikau aukštį 140, mes jau turime 170, oi, turim beveik 800 metrų, varim toliau. Vėjas jau čia pūsto, nes dabar prieš vėją varau, tai išžiūrėsim. Jo, kilometrą kol kas nuskrido, labai lengvai, bet manau dėl vėjo, nes grinai prieš vėją kaliau, plus 140 metrų aukštis, toksai, tuoj grįš jisai. Tada pabandysim skristi palei vėją. Manau, gal bus biškį geriau, arba gal pabandysim lik Leboniškio miško, gal mažiau kliūčių bus. Bet labai smagiai valdosi, toksai matosi, kad galingas, nes iškart tik pakėliau nuo žemės, lengvai. Lemba vėl Kleboniškio antenos ir autostrados juosta. Vėl kilometrą pasiekiau ir vėl. Tai šitas vaizdas yra ant normal. Normal spalvos yra tos, kurios jeigu tu nenori nieko koreguoti, įimi tiesiai iš drono ir keli YouTube'o į Facebook'o, socialinį mediją, tai tos spalvos tokios jos jau standartinės. Jeigu nori, decent alike. Tai yra tos spalvos, flat spalvos vadinamos, kurias tu turi, ta prasme, šitą drono medžiagą turi daugiau galimybių apdoroti programai per kompiuterį, pasikoreguoti pagal savo spalvas, kažkokius kontrastus, šešėlius, atspalvius. Tai yra labiau jau ta medžiaga, kurią tu gali iš jos daugiau išpešti. Tai aš realiai visą laiką su ja, su tokiu modu ir filmuoju. Taip aš dažniausiai, kai dedu į vlogus, aš jos neapdirbu, todėl kartais tie mano drono kadrai tokie pablukė atrodo. Bet aš filmuoju dėl to taip, nes žinau, kad kažkada aš jos gal panaudosiu, kažkada gal prie kompiuterio prisėsiu ir apdirbsiu juos. O kai filmuoju normal, su tom jau visom spalvom, jau tu labai mažai turi laisvės kažką daugiau išpešti iš tos video medžiagos. Tai va, pavyzdžiui, dėl to aš va, labiau prioritetą teikiu flat spalvom. Nu, Maris jau visai virš manęs. Aš jau filmuoju 12 minutę maždaug ir dabar turiu 50% dar baterijos, kas yra žiauriai gerai. Gerai, pabandom sportą. 60 km per valandą greitis, 65 km per valandą, šiam šeši. Aišku, kai aukštai dronas nėra to pojūčio, ar greitai labai skrenda ar ne. Bet kai yra žemai, tai kaip mašina pralėkia. 42, va dabar prieš vėją duoda, tai 40 prieš vėją. Bet tai, sakau, tas sport režimas čia toksai labai, labiau pasižaidimui. Watch me. Just follow every move. Touch me. Let me know you want it too. Šiaip tai, nežinau, žiauriai geras dronas, ta prasme. Ir negana to, jis žiauriai tylus. Mano eras pirmas tikrai garsesnis. Žinoma, tas garsumas turi, sakykime, pliusą ir minusą.
Pliusas tai, kad tu gali iš tiesų labai nepastebėtas, kur nors mieste ar dar kažkur, toj vietoj, kur daug žmonių, kur nori išlikti nepastebėtas, gražiai suskraidyti su dronu ir prie nieko neprikipti, nieks prie tavęs neprikips. Iš kitos pusės gerai droną girdėti, kad tu žinotum, kurioj vietoj, ten ar arčiau medžių, kažkur kalnų, kaip pavojingai jisai yra kažkurioje vietoje. Tai tas girdėjimas drono, jisai irgi turi tokių bonusų. Bet man atrodo, dabar jo yra išjungti datčikai šitie, partronikai vadinami, nes jisai mane visiškai nereaguoja. Bet tikrai tylus ir ką dar čia rodo baterija? Dar 29%. Bent jau man asmeniškai jis net biški gal net per galingas. Nes aš skrendu ant normal ir tas normal greitis toksai man jisai gal net biški greitokas, bet dar yra tripod. Tai tas patogu, kad tu čia gali pasikeisti normal, sport ir tripod. Gerai, tarkim, tripod. Dabar tripodas. Dabar turėtų įsidaryti viską lėčiau. Nu jo, toksai lėtesnis. Ir tai, sakyčiau, man užtektų to tripod. Tripodas tai tas variantas, kai tu nori labai smooth vaizdo, stabilaus vaizdo, kai vėjuota, tai va būtent jisai ir tam pritaikytas. Bet kas liečia greitį, tai visai neblogas ir greitis. Nu, kas čia liko? 19%. Dar fainas dalykas, kas man patinka, yra FN mygtukas, kuris gali pasirinkti 3 funkcijas. Ir sakyčiau, vienas toksai tikrai naudojamas būtų šitame drone, kad yra vieną kartą paspaudi ir bam, įsijungia šviesa. Aišku, jinai dabar atrodo labai blankiai. Bet aš namuose išbandžiau. Tai ta švieselė duoda tai, kad tu skrisdamas vakare arba jau net naktį labai aiškiai matai, kur dronas nutūks. Tai tu gali išvengti akmenų, balų, dar kažko visokių kliučių ir tu matai saugią zoną, kur dronas gali nusileisti. Tai va būtent ta lemputė ir tam skirta. Bam. Ble, man tiek jaučiasi, jisai toksai, kad solid ir labai gerai stovi ore. Prieš mano nėra ką lyginti. Varom. Ta prasme, wow. Žiauriai smagiai skraido dronas ir šitą funkciją, follow funkciją ir dar follow aplink tave, tai kažkokia bomba. Ir kame skirtumas tarp pirmo ir antro, kad antram net nereikia nieko papildomai spaudinėti. Su pirštu užsibrauki save, savo kūną ir viskas, jis tave seka. Nereikia ten eiti jokių settingsus, ką reikėdavo daryti per ir pirmą. Tai taip smagiai, eina savo, toksai paprastas valdymas ir žiauriai geras. Kažkaip taip negalvojau, nu galvojau, kad bus geras, bet ant tie, kad taip tikrai ore smagiai stovi, o dar turint omeny, kad jo kaina yra identiška kaip ir Aero pirmo. Tiek Aero pirmas, tiek Aero antras, kombo versija kainuoja 1049 €.
Tai nežinau, kas gali pirkti Era pirmą, kai dabar va išleistas antras. Tai aš jau įsivaizduoju tuos momentus, kai pavyks jį pakelti ir aplink baidarę taip skraidyti ir plaukti ir kloti. Čia bus žiauru, bet aišku, turėsiu jau būti tokiose upės vietose, kur bus gan platu, gan plati upė, gan saugu, bet epic, epic. Žinoma, turi ir minusą, minusas dydis. Dydis toksai jau nėra įsikompaktiškas, bet, nu, jo visos funkcijos, jo darbas, kaip jisai stovi ore, kaip jisai filmuoja, sakyčiau, tą atperką. Dabar svarbiausia jo nesukulti. Tai ačiū, kad prenumeruojat, paprenumeruokit, nes tuoj kelionė. 22 dieną aš palieku Lietuvą ir bus labai daug kadrų ir iki kelionės, ir per kelionę. Tai iki bičiuliai. Watch me, just follow.